man 20 keli. Sveikišnių radio klausytojai, eterė laida Man 20 keli, tai pokalbiai su jaunais žmonėmis Lietuvoje. Laidą pristato jaunimo naujienų portalas žinauviską.lt, prie mikrofono dirbu aš, Darius Matas. O šiandien mano svečias Ieva Kilienė. Labas, Ieva. Sveiki. Ir kalbame apie tai, ar matematikos galima mokyti, o ir mokytis kūrybiškai. Kaip sudominti skaitmeninės kartos vaikus, bei kiek matematikoje gali būti kūrybos. Atsakymų ieškome su šiemet debiutavusią rašytoje, tiesa kartu su kolege, kurios šiandien deja neturime, kartu su kolege Lina Matiukaitė, debiutavusios rašytojos, kurios išleido skaičių pasakojų rinkinį, jei mėnulis būtų nulis. Tai štai šiandien ir kalbame su Ieva Kilienė. Matematika. Kodėl? Iš kur ta meilė matematika atsirado, kad net ir knygos sugalvojot išleisti? Tai matematika turbūt nuo pat mažų dienų man buvo toks mokslas, kuris įdomus. Aš manau, kad kiekvienam mokslui reikia aistros. Jeigu pasigauni tą aistrą, tokį azartą, tada nebegali sustoti ir tada būna viskas labai įdomu. Tai man mokykloje buvo labai įdomu matematika, aš užsikrėčiau tuo ir po to vėlgi studijos buvo susijusios su matematika ir taip ir kažkaip vis traukė tą pedagoginę veiklą. Tai turbūt taip ir atsirado knygelė ir va, tokio pobūdžio veiklas. Kas tą matematiką užkrėtė? Kas joje buvo taip įdomu ir taip patrauklu? Ko gero, žaidimai tam tikri. Tai yra, kad sprendžiant uždavinius, tai yra kaip tam tikras išbandymas. Tu lyg ir iš pradžių nesupranti, kaip čia ką daryti, o po to pasigauti tokį, kad oho, man pavyko, tai gal dar toks noras turbūt, kad pavyktų ir bandyti vėl. Tai tos iššūkiai savo, ar ne? Taip, kurie turbūt, labai gerai tokie spręsta. Iššūkiai savo ir nuo pat mažų dienų. Aš manau, kad jeigu išsigąsta vaikas matematikos, tada jau atvirkštinis procesas vyksta, kad mes jos bijom ir neprisileidžiam. Jeigu sudomina iš pat pradžių ir tada visai smagu būna. Gerai, skaičių pasakos. Kas tai? Ar tai yra kažkoks naujas literatūros žanras, ar čia yra matematikos užduotis, tik tai apvilktos į kažkokį linksmą apvalkalą? Kaip čia yra? Tai nėra užduotis. Dažnai mūsų klausia, kas tai, ar pasakos, ar visgi matematika. Tai iš tikrųjų, nei tai, nei tai. Tai yra, taip tai yra pasakos, bet jose gyvena skaičiukai, tai yra matematinis miestelis, apie kurį mes rašom, tam tikras atskiras pasaulis, kurį kuriam vaikam. Ir kuriame vaikam turėtų būti smagu ir įdomu, kad jie pamiltų tuos skaičiukus kaip herojus, ne kaip matematinius kažkokius objektus, bet kai tai būtų herojai, kurie yra įdomus, gal kartais kažkokie keistuoliai, bet smagus vaikam. Kasgi tiems skaičiams nutinka tose pasakose? Tai mes pirmoji knygelė tik susipažįstam su jais iš karto. Bet esminis momentas yra, kad atsiranda nulis. Tai yra, gyvena miestelėje 9 skaičiukai, nuo 1 iki 9, bet kažkaip įsinori į tą miestelį atkeliauti ir mėnulis, kuris pavirsta vėliau nuliu, atkeliauja pas mus. Tai toks, vat, ir skaičiukai vienas pas kitą keliauja, jie ieško ten sveria sapnus, bet iš esmės mes tik susipažįstam su jais ir knygelės pabaigoje jau į miestelį atsikrausto nulis. Kiek laiko užtruko paruošti štai tokį pasakų rinkinį? Apie 1,5 metų iš tikrųjų, nuo idėjos gimimo, nes keitėsi labai forma, iš pradžių buvo tai viena didelė pasaka, tada šiek tiek keitėm, karpėm, ten dėliojam viską, iliustracijos vėlgi yra labai didelė dalis, kurios gana ilgai laukiam, bet labai džiaugiamės dabar rezultatu. Tai kol visas tas rezultatas galutinis pavyko, tai ko gero 1,5 metų. Knyga ir pasakojai tikslų rinkinys, ko gero, dar kvepia dažais. Rūpjūtį minėjot, pasirodė šis pasakojų rinkinys. Kokie atsiliepimai? Labai laukiam atsiliepimų, vis prašom, kad pasakykit, kaip ten sekasi, ar patinka vaikam. Tai iš tikrųjų, tuos, kuriuos sulaukiam, tai tikrai labai džiaugiasi mamos. Esam girdėję net, kad tai metų atradimas ir kad labai džiaugiasi vaikai. Vienas iš tokių
mum labiausiai patikusių turbūt atsiliepimų, sako, mama sūnus vakare jau ieškojo dėžutės pasigaminti vienetuko karūną, nes pas mus skaičiukai yra, jie žaidžia, tai yra vaikai, kurie žaidžia skaičių pasaulį ir vienetukas toks yra pasidaręs ant galvos formą vienetuko. Tai sako, vaikas jau ieškojo po namus tų dėžučių, kaip čia dabar pasidaryta vienetuko karūna. Tai iš tikrųjų džiaugiasi, mamos labai džiaugiasi tos, kurios pamato ir kurios neišsigąsta, nes aš manau, daug ką gazina galbūt tas skaičių pasakas ir vėl ta matematika ir toks šiek tiek atstumėjinai, bet jei jau pamato, iš tikrųjų ten nėra tiek daug tos matematikos, baisios yra tik smagi matematika. Tik smagi matematika, gal kažkam tai atrodo neįtikinama, kaip čia matematika gali būti smagu. Prie šito klausimo mes dar prieisim, kaip tos pasakos turėtų būti naudojamos? Ar tai yra kaip toks, nežinau, metodinis leidinys? Tėvai turi kiekvieną vakarą tam tikrą išskirtą skyrių, kurį skaito vaikams ir tokiu būdu bando sužavėti juos matematiką. Ar vaikai patys turi tas knygas skaityti, ar nėra kažkokios tvarkos? Labai įvairiai. Gali būti, kad tiesiog skaitom vakare prieš miegą ar ne vaikam. Gali būti, kad patys vaikai jau pramokę skaityti skaito. Darželiuose labai galima naudoti, aš pati dirbu su iki mokyklinio amžiaus vaikais, tai puikiai iki mokyklinukam tinka, jie ir žiūri paveikslėlius ir skaičiuoja namukus, labai įvairiai, aš manau, kad čia nėra taisyklių, kaip reiktų, galim visiškai laisvai naudoti tą knygutę. Pačioje pradžioje užsiminėt, kad šioje knygoje, šiuose pasakose tik susipažįsta skaitytojai su skaičių pasauliu. Ar tai reiškia, kad jau pakeliu yra ir tiesinys? Taip, iš dalies reiškia, nes jau yra plane, kada mes turėtumėm išleisti antrą knygelę. Dar kol kas jinai nėra parašyta iki galo, bet mintis ir jau daug maž dėliojasi, kaip viskas turėtų atrodyti. Mes įsivaizduojam taip, kad tai bus keletas knygelių, kur vyks veiksmas įvairus ir tas pasaulis matematinis plėsis. Kokia auditorija? Tai yra iki mokyklinio amžiaus vaikai? Taip, šiai knygutai labiau yra iki mokyklinio, gal pirmokai, antrokai, dar bet daugiau iki mokyklinio. Gerai, užtikau jūsų Facebook'o paskyroje, taip pat klausytojams pasakysiu, kad turite Facebook'o paskyrą pavadinimu Labas Matematika, kuri, kaip suprantu, ir vienia jūsų veiklas. Ten yra toks įrašytas jūsų tikslas. Tikslas įdomus mokymasis. Mūsų užduotis, cituoju, skatinti visuomenės loginį mąstymą, sąmoningumą ir kūrybiškumą. Kam to reikia? Ar reikia to logiško mąstymo visiems? Tai nėra, kad mes visur turime eiti ir visada logiškai galvoti, ar ne? Tikslas yra, kad mum mokytis būtų įdomu aplamai, nes mokytis mum vis tiek bet kokiu atveju reikia ir mes norim, nenorim, mokomės, ar ne, kiekvieną dieną. Ir tiesiog paversti tai smagiu užsiėmimu, kad tai nebūtų kančia kažkoks toks prievartinis dalykas, bet kad būtų smagu, linksma ir tada bus daug veiksmingiau. Tokia yra mintis. Apskritai, kiek reikia tos matematikos gyvenime? Čia dabar tokia amžina diskusija vyksta, ar versti visus moksleivius matematikos egzaminą laikyti ar ne. Vieni teigia, kad tos matematikos po to reikia kiekviename žingsnėje, kiekvieną gyvenimą dieną. Kitigi priešingai sako, jeigu žmogus, tai nežinau, kūrybiškas, nori dirbti kūrybišką darbą, tos matematikos toli gražu nereikia. Tai vis tik, reikia jos visiems ar ne? Pačios tokios matematikos, kokią mes mokomės, na, aš manau, tarkim, trigonometrijos mes nelabai panaudojam, ar ne, tokios, ką mokomės mokyklą, kiekvienas turim išmokti, bet gyvenime nepanaudojam. Bet aš manau, galbūt reiktų tiesiog tą matematiką šiek tiek kitaip įvilkti. Tokio konstrukcinio mąstymo mums reikia kasdien, bet kokiu atveju mes ieškom problemų sprendimų ir mums reikia lavinti protą. Tai tiesiog matematika yra įrankis, tai gal kol kas nelabai gražiai pateiktas. Tai yra, mums jis baisus ir mus jis gazdina. Tai dėl to yra negerai ir dėl to tas egzaminas labai gazdina mus, jeigu privalomas, tai iš vis labai blogai. Bet pačio to mąstymo tokio, aš manau, mums tikrai reikia. Ir reikia jį lavinti, tik reikia ieškoti būdų geresnių ir smagesnių. Kokie tie dar galimi būdai, na, tarkim, gerai, tokiu iki mokyklinio amžiaus vaikams
pasakos, ten pradinukams gal dar galima kažkaip tai daryti. Vėliau, juk kai atsiranda va, ta minima trigonometrija, algebra, visos lygtis, ribos ir integralai, kur čia jau to kūrybiškumo galima rasti? Kūrybiškumo gal kartais sunkiau rasti, ar ne? Bet visada reikėtų ieškoti pavyzdžių realiam gyvenime, kur mes galim matyti tą trigonometriją, tarkim. Ir reikėtų stengtis kalbėti mokinių kalbą. Tai yra, kad aš labai kartais pakraupstu nuo vadovėlių, kai juos pavartau. Ir vis kartoju, kad nekalbėkim su mokiniais apie bulves. Jiem visiškai neįdomu tos bulves. Tai būtent reikia ieškoti kalbos tos bendros su mokiniais, kas jiem yra įdomu, ir apie tai kalbėti. Apie filmus gal, apie kažką, kas tikrai jiems smagu, įdomu ir prasminga. Tada bus įdomiau. Kiek čia svarbu yra pasitelkti informacinės technologijos? Mes čia dabar sakom, kad dabartinė karta yra skaitmeninė, visi atsakymai Google paieškos sistemoje randami ir čia, nežinau, reikia apstatyti visus planšetėm kompiuteriais ir tokiu būdu mokytis? Aš manau, kad nėra blogis pačios tos priemonės ir yra labai gerai, net ir su mažais vaikais galima naudoti jas, bet nereikia vien ties tuo susikoncentruoti, nes yra daugybė dalykų aplink mus, kur be kompiuterio mes galim daug ką nuveikti. Aišku, reikia jį pasitelkti į pagalbą ir aš labai kartais net piktina mane, kad tarkim mokytojai draudžia naudoti skaičiuotuvais, visiškai draudžia. Man atrodo, tai yra labai blogai. Nereikia jam naudotis kasdien ar ne mokiniam, bet mes galim naudotis, jeigu yra priemonė, naudokimės jį, nes toks gyvenimas yra. Mes turim net skirtos mokyklos nuo realaus gyvenimo, bet išmokt bendrai, kad mokykla tai nėra kažkas atskira. Va, pabaigsiu mokyklą, tada jau gyvensiu. Dabar jau gyvenam. Tai vat toks bendras turėtų būti dalykas ir tos technologijos turėtų mums padėti. Ar reikia vis dar mokytis mintinai daugybos lentelę? Daugybos lentelė vienas iš tokių momentų, kai jau mokiniam reikia kažką išmokti mintinai, nes iki tol dar ten mes pirštukais kažką skaičiuojam, nėra sunku, o daugybos lentelė jau tokia atsiranda ta prievolė. Nežinau, iš tikrųjų. Šiuo metu tai vis tiek reikia, nes mokykloje mes kaip ir nelabai galim be to neišmokę daugybos lentelės, toliau nebelabai galėsim mokytis. Žinau, kad yra mokyklų, kur nereikia mokytis mintinai daugybos lentelės. Neturiu konkretaus atsakymo, man atrodo, kad čia labai yra individualu ir apskritai neturėtų tokio būti dalyko, kad reikia kažką. Yra kartais gal reikia, kartais gal nebūtina. Toks. Bet aš manau, kad tai nėra labai kažkas tokio sudėtingo, ko mes negalėtumėm išmokti ir išmokus paprasčiau tiesiog būtų. Galbūt vėlgi reikia ieškoti būdų, kaip išmokti, kad būtų smagu. Kokia yra jūsų pačios patirtis? Jums 24 jau nekristų. Tai mokykla dar ne taip seniai pamiršta yra. Kaip viskas vyko? Ar tai buvo labai kūrybiška terpė ir dėl to, vat jūs dabar tęsiat tą misiją ir ieškot tų kūrybiškų būdų, kaip ugdyti vaikus, ar priešingai? Toks iš tokio kontrasto gimė tas noras. Ko gero, toks per viduriuką variantas. Aš mokiausi kaimo mokykloj. Mažai pakankamai, ten 300 mokinių tuo metu mokėsi. Ir nebuvo kažko labai kūrybiško, kad kažko labai skatintų tą kūrybą, bet nebuvo ir labai griežta, nes maža mokykla tai maža bendruomenė. Mes visi pažįstami, mokytojai pažįstami, ir toks labai artimas tas ryšys iki šiol išliko. Tai aš manau toks per viduriuką variantas. Ir ko gero, tie tarpusavio santykiai su mokytojais, su mokiniais davė galbūt ne kūrybiškumą paskatino, bet norą kažką skleisti žmonėm, tokią ieškoti būdų, ką gali jiems duoti ir va tokius dalykus labiau. Aš jau pradžioje klausytojam paaiškinau, kad ne tik skaičių pasakų rinkinį į mėnulis būtų nulis, jūs kartu su kolega Lina Matiukaitė išleidot, bet taip pat ir turit projektą Labas matematika. Jis, kaip suprantu, atsirado ankstėliau. Kokia čia istorija? Kaip jis atsirado, kada ir kodėl? Taip, tai Labas matematika kiek anksčiau atsirado.
su Lina pradėjom galvoti, kad kažkaip reikia tą matematiką pateikti smagiau. Ir pamatėm tokią, tuo metu radio stotis ten buvo vaikams ir sugalvojom kurti laidelę. Labas matematika, būtent sėdėjom, taip ir galvojom, kokį čia pavadinimą sugalvojus. Ir toks banalokas gal, bet tuo metu mum atrodė labai geras, labas matematika ir labai užkybo. Tai taip ir prasidėjo būtent tas naudojimas labas matematika žodžių junginio. Ir po laidelės atsirado noras viešinti kažkaip, nes ta laidelė būdavo įkeliam, bet nelabai kas pamato ir persikeliam tada į Facebooką, nes tuo metu atrodė labai lyg ir lengvas būdas pasiekti klausytoje. Ir nuo to prasidėjo, kad į Facebooką pradėjom kelti užduotėlės įvairias, medžiagą mokytojams, tėveliams, apie vaikus kažką užduotėlės kurti pradėjom ir taip gimė. Labas matematika, toks apjungiantis projektas visą veiklą mūsų. Kada prasidėjo ta pedagoginė veikla, sutinku, prieš tai klausiu, ar galėčiau pavadinti jūs mokytoją, sakėt, kad jūs mokytoja nesat, nes nedirbot mokykloje, bet pedagoginės veiklos yra jūsų gyvenime. Taip, pedagoginė veikla yra ir jinai prasidėjo, ko gero, dar pirmam kurse, kai mokiausi, Nacionalinėje mokslo akademijoje pati baigiau ir tada sugalvojau, kad galėčiau dėstyti, tai yra mokyti matematiką mokiniam. Nacionalinė mokslo akademija yra gabių mokinių tokia iš visos Lietuvos surinkti mokiniai. Ir pradėjau tada mokyti nuotoliniu būdu, siūsti užduotis, jas taisyti, susitikdavom sesijose su mokiniais gyvai. Tai va tada turbūt prasidėjo tie pirmieji žingsniai tokie pedagoginiai. Dabar kiek išsiplėtė, kaip suprantu? Taip, dabar mokau labiau ir mažesnius vaikus, tai yra net ir darželinukai, pradinukai ir dvyliktokam vedu užsiėmimus. Tik persikelia iš kompiuterio į jų realybę. Sustinkam gyvai, lengviau iš tikrųjų yra bendrauti gyvai, labiau matai mokinį ir gali labiau daugiau jam duoti, negu per kompiuterį vis tiek. Kad ir kaip daug ką palengvina tai, nes gali bendrauti su bet kur esančiu žmogum, bet ir tam tikrą ryšį tarp žmonių atima. Atima, kodėl atima? Sunku paaiškinti, bet iš tikrųjų, kai nematai vaiko, negali jam tiek duoti, nes jis tau atsiunčia tik tai kažkokį sprendimą, bet nematai, kuris abejoja galbūt, kas jam tokie vat smulkus tie dalykai pasislėpia kompiuterį. Netgi matematikoje reikia, ar ne? Ir to žvilgsnio kontakto, akių ir viso kito. Žinoma, apskritai, užsiėmimai, kuriuos vedu ypač su mažaisiais mokiniais, tai yra labai daug bendravimo, ieškojimo, žaidimo. Pavyzdžiui, pernai kūrėm verslo planus. Tai tiesiog tai nebuvo, kad atsisėdam ir kažką skaičiuojam. Mokiniai turėjo sugalvoti, kokį verslą jie norėtų kurti ateityje, patys ieškoti, kiek ten kas kainuotų, kiek jie išleistų, iš ko uždirbtų, pagrįsti viską ir panašiai. Tai daug kūrybos, daug bendravimo ir mažai tos tikslios, griežtos matematikos. Suprantu, gerai, padarykime trumpą pertraukėlę, man 20 keli laida eteryje, pokalbiai su jaunais žmonėmis Lietuvoje. Laidą pristato jaunimo naujienų portalą žinauviską.lt. Prie mikrofono aš Darius Matas ir šiandien kalbuosiu su Ieva Kilienė, viena iš skaičių pasakų rinkinio, jei mėnulis būtų nulis autorė. Netrukus naujausios žinios, po jų tęsime laidą. Man 20 keli. Sveiki sugrįžę, man 20 keli laida eteryje. Pokalbiai su jaunais žmonėmis Lietuvoje. Laidą pristato jaunimo naujienų portalas žinauviska.lt. Prie mikrofono aš Darius Matas ir kalbamės šiandien apie matematiką. Ar galima jos mokyti ir mokytis kūrybiškai? Mano laidos svečias Ieva Kilienė, viena iš skaičių pasakų rinkinio, jei mėnulis būtų nulis. Autorių. Ir taip pat projekto arba iniciatyvos labas matematika bendraautorė, tai apie tai ir kalbamės, kaipgi kūrybiškai pateikti tokį atrodo nuobodo ir iki skausmo visiems struktūruotą dalyką kaip matematika.
Pradėjom kalbėti apie tai, kad jūs, Ieva, šiek tiek ir pedagoginės veiklos turite. Ar nenorėtumėte dirbti mokytoje visą laiką, pilną darbo dieną? Turiu tokių minčių ir kartais atrodo, kad kam čia lakstyti ir blaškytis, įsidarbinai mokyklą ir dirbi. Aš kadangi gyvenu Rokiškyje, po studijų grįžau į Rokiškį, Rokiškyje kol kas dar nėra tokios mokyklos, kurioje norėčiau dirbti visą darbo dieną. Gal kada nors bus. Norėčiau dirbti iš tikrųjų mokykloje, bet ne tokioje, kokia yra dabar. Ir yra galbūt Lietuvoje mokyklų, kuriuose norėčiau dirbti, bet jos kol kas nėra Rokiškyje ir dar taip nepasirenku tarp tų dviejų dalykų. Labai tinkamai kalbat, būtent dėl to aš tą klausimą ir uždaviau. Mes dabar viešo ir dvi dažnai girdim, kalbant apie tai, kad mokyklose reikia daugiau jaunų mokytojų, kurie įkvėptų jaunus žmonės, krimsti mokslus. Kokia turėtų būti ta mokykla, kad joje atsirastų daugiau jaunų mokytojų? Galbūt ne tokia griežta, su šiek tiek daugiau laisvės ir daugiau to, vėlgi, kūrybiškumo ir gebėjimo kažką keisti. Aš esu šiek tiek dirbusi mokykloje ir prie to prisilietusi, bet kaip ir į kiekvieną mokyklą, kai ateini, tu įdedamas į tokius gana griežtus rėmus ir iš jų nelabai gali išlipti. Arba iš pradžių dar bandai, o po to vis tiek tave apkarpa. Tai mokykla turėtų būti vėlgi smagi mokiniams ir smagi tuo pačiu mokytojams, leidžianti kurti ir gal svajoti netgi, bandyti kažką. Pati mokytojo profesija. Kaip ją žiūrima? Kaip ją žiūrima tiek iš moksleivių pusės, tiek iš visuomenės pusės? Ar gera pasakyti, nežinau, giminės baliuje, aš esu mokytoja? Aš manau, dabar jau gera. Būdavo, dar vat, kai stojau mokytis, tai dar buvo toks, kad nelabai. Buvo dar mokytojas, nu ką čia mokytojų dirbsi, toks požiūris. Bet dabar jau aš manau, kad mes lipam per tai, kad mokytojų būti yra, arba galbūt mano pačios nuomonė pasikeitė per metus, aš nežinau. Bet man dabar jau atrodo, kad yra labai prasminga būti mokytojų ir kad tai yra labai toks darbas, kur dirbdamas jauti, kad kažką gero darai. Ir man atrodo vis tiek, kad ir visuomenės požiūris tikrai keičiasi į mokytojus. Tenka dirbti ir su abiturientais. Aš pats prisimenu dar iš savo mokyklos laikų, kai tekdavo mums jaunas mokytojas ar jauna mokytoja, mes žiūrėtum taip šiek tiek įtariai. Mm-hmm. Čia tas amžiaus skirtumas per mažas, bendravimas kažkaip, na, vis tiek atrodo, kad taip jau labai formaliai tu bendrauti negali ir nelabai norisi. Ar tas jaučiamas yra tokia, nežinau, čia ar trintis, netrintis, bet tiesiog kitoks požiūris. Prieš 2 metus, kai pradėjau, tai dar buvo toks, kad kažkaip nelabai smagu, lyg ir atrodo, nelabai darėčiau žmonė jaunesni, kaip aš čia juos mokysiu. Bet dabar jau gal nebelabai, jau šiek tiek didesnis tas atotrukis. Ir pati išmokau tai, kad mokiniam aš turiu būti draugė, noriu būti draugė, bet jie turi suprast, kad visgi ne tik draugė, kad yra riba tam tikra ir su mažaisiais mokiniais lygiai tas pats ir su vyresniais, kad tai nėra, kad mes vien žaidžiam ir draugaujam, kad aš esu visgi mokytoja ir yra tam tikros ribos. Tai turi savo iš pradžių turbūt suvokti ir po to mokiniai labai suvokia, bet smagu iš tikrųjų yra dirbti, kai esi jaunas ir jie jauni, toks kažkaip lengviau galbūt juos supranti ir jie taip žiūri gana palankiai į tave. Nenutinka pat kokių nors kuriozinių situacijų, kai amžiaus skirtumas nėra didelis, draugų ratas gali kažkur persidengti ir po to staiga su mokytoja moksleivi susitinka kieno nors gimtadienyje prie stalo. Esu susitikus su mokiniais gimtadienį, bet stengiuosi kažkaip atskirtos dalykus, kad viena yra darbas, kita yra laisvalaikis ir nenutinka kažko labai tokio. Bent kol kas nebuvo kažko, kas nepatogumų keltų. Gerai, suprantu. Labai čia neprovokuosiu. Aš norėjau pasiteirauti dar apie tokį mitą. Gal tai ne mitas, gal tai yra tikrovė.
Dažnai girdžiu sakant, kad šiuolaikiniai moksleiviai, na, jų pasiekimai akademiniai yra prastesni. Va, čia tai anksčiau tos buvo kartos, kurios ir rašė su mažiau klaidų ir skaičiavo geriau ir įsimindavo greičiau. Tai yra tiesa? Ne, aš iš tikrųjų labai vertinu dabartinius mokinius ir apskritai dabartinę kartą ir manau, kad jie yra labai kūrybingi, labai šaunus ir tikrai labai daug nuveiks. Kaip ir kiekviena iki tol buvusi karta. Tiesiog čia turbūt yra tas, kad va, mano laikais tai buvo geriau, bet taip jie galbūt rašo su daugiau klaidų, bet ir mes jau rašom su daugiau klaidų, nes esam atpratę nuo to, bet darom daug dalykų, kurių nedarė anksčiau žmonės. Tai tiesiog keičiamės, keičiasi pasaulis, bet aš nemanau, kad vyksta kažkas blogo. Tiesiog vienus dalykus pakeičia kiti. Dėmesį išlaiko, ar ne, tas 45 ar kiek minučių trunka užsiėmimai? Ir pusantros išlaiko, kai sugebi keist veiklas. Nėra taip, kad atsisėdam ir va dabar rašysim pusantros valandos. Tai taip nevyksta. Turi stengtis, kad keičiam greit veiklas, sudominti iš karto, nes kitaip jie pamės dėmesį. Taip, jie yra tokie, kad na, ta vadinama Snapchat'o kartą 3 sekundės ir nebematau. Tai taip, kitaip reikia su jais dirbti, bet nematau čia nieko labai blogo. Minėjote, kad grįžot į Rokiškį po studijų. Kodėl? Toks pakankamai netradicinis sprendimas. Mm-hmm. Ar neviliojo didmiesčiai? Viliojo ir visada galvojau, kad tikrai liksiu Vilniui, nes jau čia kažkaip ir galimybių atrodo labai daug ir viskas labai gerai, daug geriau negu maža mieste. Bet taip susiklostė, mano vyras liko gyvent Rokišky ir kai krausčiausi, dar buvo viduje toks nerimas, kad kaži, ar ten man bus gerai, galvoju, gal ten trūks man veiklos ar dar kažko, bet iš tikrųjų veiklos turiu be proto daug, nelabai spėjau visur, kiek noriu, o kai turiu laisvalaikio, tai jis, aš bet kuriuo gana dažnai atvažiuoju į Vilnių, kai jau man reikia kažko, arba kai turiu kažkokių, kai noriu nueiti ten į teatrą ar kažkur, bet taip pat ir Rokiškį labai yra daug laisvalaikio būdų, tai yra ir teatre pradėjau vaidinti, ir gamtą atradau naujai, ko visiškai nejaučiau, kai buvau mokinė. Atrodė, kad tas mažas miestas labai apriboja tave, bet iš tikrųjų, man atrodo, čia toks požiūrio klausimas. Dažnai mes žiūrim kreivai į kaip ir kaimas, tai yra mažas galimybės, ar ne, bet iš tikrųjų tiesiog reikia kitaip pažvelgti tai. Šiandien kažkaip sudėtinga man dar pačiam nutolt nuo ir rinkimų temos. Antrojo turo Seimo rinkimų rezultatai jau vakar naktį, šiandien ryte visur aptarti ir kalbėti. Kol dar neturime naujo švietimo ir mokslo ministro arba ministrės paskirto, kokią žinutę jūs galite, vat kaip jauna, na, nesupykit mokytoje, pasiūsti, ką reikėtų visų pirma daryti tam, kad mes turėtume daugiau kūrybiškų akademinių pasaulių susižavėjusių žmonių? Reikėtų labiau atsisukti į vaikus, pažiūrėti, kokie jie yra, ko jiem reikia. Ir apskritai čia turbūt kiekvieno žmogaus dirbančio vyriausybei turėtų būti toks pastangos dedamos į tai, kad atsisukti į žmogų ir pažiūrėti, koks jis yra, ko jam reikia ir bandyti su juo kalbėtis. Tai lygiai su tuo vaiku žiūrėti, ko jam reikia. Nebandykim griežtų planų iš karto dėliot kažką spręs labai rimtai, bet pabandykim paprasčiui viską pažiūrėti ir paieškot kitokių būdų. Paklaus pačio vaiko, ko reiktų jam. Turbūt taip. Dėkoju už pokalbį ir už tokį gražų palinkėjimą. Aš viliuosi, kad išgirs, išsikirps ir užsirašys, kur nors būsimieji ministrai šį palinkėjimą arba šį patarimą. Tai priminu klausytojams, man 20 laida eteryje, tai pokalbiai su jaunais žmonėmis Lietuvoje, laidą pristato jaunimo naujienų portalas žinauviską.lt. Prie mikrofono dirbo Darius Matas, o apie tai, ar matematikos galime mokytis ir mokyti kūrybiškai, kalbėjomės su viena iš skaičių pasakų rinkinio, jei mėnulis būtų nulis, autorė Ieva Kelienė. Tai ačiū, Ieva, kad atvykot pas mūsų studiją. Ačiū labai.
Sėkmės jums jūsų darbose ir ačiū jums, klausytojai, kad buvote kartu su laida, kurią, primenu, jeigu nepavyko išklausyti jos visos, galite rasti visuomet Žinių radijo portale žiniuradijas.lt archyvos skiltyje susiradę laidą Man 20 keli. Dėkoju jums, kad klausėtės, likite su Žinių radiju. Jūs klausotės Žinių radijo.